esi iniciatyvus ir pakankamai entuziastingas dirbti. Tai šiuo atveju aš atstovauju organizaciją Dažnioji Mintis. Mes įsikūrėme prieš 2 metus ir tapome tokiu, sakykime, neformaliu klubeliu, kuris kalbėdavo apie politiką, visuomeninius dalykus. Mums tai patiems buvo įdomu ir mes tiesiog norėjome telktis į kažkokią grupelę. Iš viso to gimė mūsų ir asociacija, Dažniosios Minties centras, kuris įsteigė prieš metus ir pradėjo leisti savo leidinį. Iš tikrųjų patys šiek tiek skeptiškai žiūrėjome iš pradžių galimybės iškilti arba būti pastebėtiems, kadangi leidinys pirmiausia buvo skirtas internetinėje erdvėje, kadangi neturėjome jokių kitų šaltinių, kad tai galėtų būti ir leidžiamas leidinys, kad tai galėtų būti platinamas leidinys, na žodžiu, tai yra dideli pinigai. Bet per šitos metus išėjo 10 tribūnos numerių ir ką mes matome dabar. Dabar tribūna atrodo štai taip, čia matote 10 numerį. Jis yra leidžiamas, paskutinysis numeris pasirodė 750 egzempliorių tiražų, kitas sieks jau 1000. Leidinys yra pirmiausiai skirtas jaunimui, bet be abejo jis skaito ir vyresni žmonės. Jame stengiamasi aprėpti 2 turbūt vertybinius mūsų atramos taškus svarbiausius. Pirmas tai yra tautiškumas ir valstybingumas, kas apima ir istorinę perspektyvą, mūsų valstybės vystymasi. Visas tas peripetijas, kurios vis tik tai buvo labai sudėtingos ir galėjo pasukti mūsų kelią, mūsų tautos ir valstybės kelią visai kitų kampų, negu jisai yra dabar. Kitas atramos taškas, kuriam taip pat skiriame labai didelį dėmesį ir manome, kad jis yra nepaprastai reikšmingas, yra krikščionybė. Krikščioniškasis mokymas ir vertybės. Mes manome, kad tai yra neprieštaraujantis, o tik vienas kitą papildantys kampai. Ir būtent šiomis temomis mes grindžiame savo leidinį, tekstus, kuriuos rašo daugiausiai jauni žmonės, studentai, visi kas nori ir kas gali. Vėliau tie tekstai daugelis yra publikuojami internete, tad galbūt esate juos kažkur ir matę ar skaitę. O šią progą dar pasinaudodamas turbūt paminėsiu mūsų kitas iniciatyvas ir svarbiausiai iš jų šiandien yra, kaip matote, galbūt kampe. Dar paminės mano kolega vėliau, bet mes renkame tiesiog pinigus vienam žmogui, kurio gydymas yra brangus, bet valstybė jį šiek tiek pamiršo. Tai yra monsinjoras Alfonsas Svarinskas. Žmogus, kuris, savo darbais prisidėjo prie to, kad šiandien mes esame čia, Lietuvos Respublikos Seime, kalbame apie svarbius mums dalykus, bet kalbame lietuviškai ir esame Lietuvoje. Tai, kas galėsite, bent keliais litais, jeigu prisidėsite prie šio žmogaus gydymo išlaidų, tai mes būsime labai jums dėkingi. Ačiū labai!